kardinolas Jurgis Radvila viduramžiais. 24 metų jaunikaitis nuvažiavo į Romą ir popiežių Inokentijų įtikino, kad žemaičiams reikia skirti vyskupą, mokantį lietuvių kalbą, yra puikybė. Ar Valančius kariavęs su visa imperija, išmokęs lietuvių kalbos mus ir išdaužęs visus bravarus, yra puikybė? Ar mūsų šimtai tūkstančių sukištų į šulinius, į pelkes, į pamiškes, į sibirus, yra puikybė? O pagaliau kryžių tu nešiai iš puikybės? Taigi, jie visi bijojo mirti ir tu bijojai. Ir tu bijojai kančios. Ir jie visi bijojo kančios. Ir aš bijau kančios. Bet kažkam reikia eiti. Kažkam reikia susirūpinti tais pamestais vaikais, paliktais seneliais, išsigandusiais, negydomais ligoniais, viltį praradusiais. Aš iš Varnių. Sveikinimas, stiprybės ir dar pakeliauti. Jo, būtinai, būtinai. Pakilėkime pasimelti. Profesorė, noriu paklausti. Pasibaigs spektaklis. Kodėl jis toks? Būtent toks. Supranti, va čia ir sudėta, kaip pasakyti, tokie keli dalykai. Reiškia, ir paskutinis mano darbas, ko gero, aš jau nebeturėsiu kursų daugiau, reiškia, tai norėjusiu sudėti į tą, tai ką, nu, kažkur mano ir tie prabendrauta, su žmonėmis susitikta, beveik visus istorijus ir tikrus. Beveik visos ir tikrus, niekur išgalvota. Tik tai jis sudėstė. Ir aš taip sugalvoju, su kuo aš galiu pasikalbėti. Nu, taip man pasirodė, kad žmogus turi kažkokį savo dvasinį, kažkokį tokį, nu kaip, nežinau, nu, tokį savo dvasinį poną kažkokį. Vat, nu, tai aš taip lyg tai įsišaukiau kažkokį, tai kiti atseit nemato, aš matau jį. Reiškia, vat, man būdas iškalbėti vat, tą vidinį turinį. Vat, tai. Nu, o daugiau aš nežinau, kodėl. Nu, darytum kitaip. Esu panašaus plano daręs Metelingo pjesė ir viena tokia, reiškia, Švento Antano stebuklas. Ir kur ateina žmogus, kuris faktiškai, kurį visi priima ne to, ko jis yra. O tai įdomi tokia situacija, reiškia. Įdami taip, kaip va, ir mūtų dabar šnekam, iš tikrųjų, kas pats toks esi, aš turiu, kas iš tikrųjų esi, kas iš tikrųjų esi. O taip, kada aš matau, iškia, povyzą, tai dar ne viskas, tikras kažkas, ko aš nematau. Tai vat man norėsiu, ten tą kažką. Ir aš taip galvoju, kad teatras tuos dalykus gali padaryti. Tai vat mes ir bandėm daryti. Ar dar mato daug žmonių tikinčių teatrų? Aš nematau netikinčių teatrų. Aš nematau netikinčių teatrų. Reiškia, ne vieno žmogaus savo gyvenimo per 80 metų nesutikau, kuris būtų neteatralus. Jis kitas dalykas, kai jis gal ten vat, nemoko kažkaip padaryti, bet reiškia, jis visada nori būti kažkuo kitu. Arba atstovauti kažką kitką, arba kalbėti visai kitką, negu jis galvoja, ir, arba prisidengti, reiškia, savo mintis. Tai kažkai, tai teatras ištisas. Vat aš nesu matęs, tikrai nesu matęs.
Ir pažiūrėjau, kada sakau, tarškiai ir negabų žmonės, tai čia ir nedorus pasakymas. Nėra negabų žmogus. Nėra negabų. Visi yra gabus, tik jį reikia mokėti galvą žemyn pastatyti. O kai pastatai galvą žemyn, jis tada kapanojas, reiškia, jis jau gyvas, jis yra, nu, to, tai, taip sakai, situaciją jam reikia sukurti. Taip kad aš manyčiau, kad tas klausimas yra šventvagiškas, nereikėjo jo klausyti. Dabar, kaip gėmė spektaklį turinys, ar jūs to kaip nors realų pagrindą? Ištisai tokio prototipo, tokio nėra, bet sudėtinis yra. Vat ir daug, sakykime, ten dviručių istorija, ten vat visa šita, tai jos ir tikros. Iš tikrųjų tikros ir aš, būdamas Sibire, bendravau su tokiu, nu, daug už mane vyresnis buvo, jėzuitas, tėvas Antanas toksai. Jis vat man visus tos dalykus ir pasakojus, kaip jis, kaip žmogus, kaip jis sunkiai tvarkosi, kaip jis, iškia, arba Saulaičių, čia daug yra jėzuito, daug jo, būtent apie šitą lietuvį vienuolį, tai čia, tai čia. Bendoraitį. Tai čia yra Saulaičio istorija, reiškia, yra. Bet irgi tikrai yra, tikrai yra visa. Tai va, reiškia, tai, kurie ir rodo, kad viskas priklauso nuo mūsų pačių. Man norėjusi taip vat pasakyti, kad nu negalim zysti visą laiką, visi blogi, viskas negerai, viskas ta. O pats ką darai? O kur tavo sota yra? Vat sodus, kurkim, daikim. Ir, iškia, visi bijo šį atsakomybės, visi, bet nu reikia kažkam tą daryti. Vat aš taip norėjau. Ir tada tas spektaklis, vat taip, ir nuo mano tokio asmeniško tokio santykio į tai, kas vyksta, į mano tokį norą. Ir pasižiūrėjus, kad aplinko ir galybės žmonių, kurie taip pat galvoja, reiškia, tai... Žodžiu, aš kažkaip irgi vat, pavargstu nuo to, reiškia, nuo to gėrimo, nuo to zizimo, nuo to, reiškia, gėrimas, tai kas gėrimas, tai jis niekada daugiau niekada, tai būtent jis yra tai, kad žmogus tiesiog tingi, dvasinis tingumas, vat, tai, aš pažinodavau tokių gerų vyrų, reiškia, gabus žmonės, reiškia, ir supranti, jis taip, vat, ne, jis, vat, pageria ir lyg atrodo, kad jis pasidaro didesnis, atrodo, kad jis ir gabesnis, atrodo, kad jis gali rašyti, o faktiškai jis jau nebegali rašyti. Vat kur yra. Bet čia yra iš baimės tie dalykai dar. Taip, nu, aš taip galvoju. Taip, ne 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 taip. Aš taip, ne taip. O tu esi, iškiai, esi kaip tam meldystė, reikia kažkaip su vantam. Čia jums reikėtų pakelnuoti, aukštai, kaip aš vaikždės pakabinti ant vienas tas užvinis. Ačiū, labai nuostabu. Ačiū, kad atėjai.